sveiki, mylėjai. Išmok valdyti fotoaparatą pats. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kai tu išmoksti valdyti fotoaparatą, tu fotografuoji pats. Jeigu tu fotografuoji automatiniu režimu, reiškia, aparatas fotografuoja už tave. Nepasiduok jam. Išmok valdyti fotoaparatą pats. Fotografuok pats. Nustatyk aparatą pats. Ir tu gausi nuotraukas tokias, kokias tu nori. Tai yra labai svarbu fotografijų ekspozicija. Labai svarbu fotografijų ryškumas, kur tu suvedi fokusavimą. Labai svarbu pasirinkti tinkamą techniką, optiką ir žinoti, kokiais režimais fotografuoti. Išmok fotografuoti pats. Tai nėra sudėtinga. Ateik į kursus, registruokis dabar. Pašto adresą matai apačioje. Parašyk man. Ir sužinosi, kada artimiausias kursas. Taip, kad išmok fotografuoti pats ir tu padarysi geras nuotraukas, gražias nuotraukas. Tau pavyks. Išmok fotografuoti pats. Geros dienos visiems, gražių nuotraukų ir iki pasimatymo.